Tai va čia ne gražulį turėtumėm svarstyti, o turėtumėm svarstyti... Bet taip, o kodėl jūs svarstot gražulį? Aš taip ir nesupratau. Dūmų, labai gera dūmų užsklanda. Puiki. Tai žiūrėkit, dabar jau tragikomedija virsta visą tai. Įraše nesimato nieko, kad gražulis būtų kažką paspaudę. Andrius Palionis, kuris sėdi šalia, netgi paliūdijo, kad gražulis nepaspaudė nieko, mes netgi iš jo pasijuokėm, kad ką tu darai, tau čia baigsis kaip sacharukui. Nu, toks netgi jokelis buvo. Aplinkui dar kitas kolega matė, bet jis nenorėjo liūdyti. Tai, o kas toksai? Tai nepasakė pavardės, nežinau, nes aš netoj vietoj sėdžiu. Bet kas įdomiausia, konservatoriai bando apskūsti Palionį ale prokuratūrai, neva jis meluoja. Neva jis meluoja. Tai kaip sakant, žmogus už tiesą bus dar, priduodamas dar į prokuratūrą. Nu, jums neliečiamybė ir jį ten jo, tai, tris mėnesius tai matos, patampys. Iki kokio absurdo mes dainam. Už tiesą tave tampys prokuratūra. Ir kad gražulio nieko ten nėra, kaip sakant, netgi paliūdijo, kad nieko nėra nesiriešo. Bet nepaisant to, kad Palionis paliūdijo, jie parašė išvadą, kad gražulis pažeidė. Kad pažeidė. Ir šiandien prašėm išimti iš darbotvarkės, paprašėm vien dėl to, kad, nu tai tegu prokuratūrai išsiaiškina, nu tai jeigu taip, kažkas čia baisaus. Jeigu čia melavo. Ne, neįdomu, buldozerį nuvažiavo ir viskas. Bet jiems šiandien reikėjo gražulio temos, nes juk merą išmetė šiandien kaip tik. Tai reikėjo spauda, tai, kad apie gražulį rašyto, ne apie merą. Ta spauda. Nu, nedrįsta pasakyti aiškiai, kad čia yra konservatorių meras. Už nuteistas, už korupciją. Tai jau atsimenot, vienoj laidoj, kai norėjo ištarti žodis konservatoriai, tai net užlūžo garsas. Nu, aha. Reikia atsiminti laidą. Nu, Jekilaitis, ten staiga Tėvynė sąjunga. Nai... Užlūžo netgi. Štai jums valdymo metodai. Nu. Čia ne valdymo metodai, čia yra šiek tiek blogiau. Jo, jo, galima parepetuoti. Tai, o žiūrėkit, vat, ir nieko, ir žiniasklaidoje kaip ir nėra. Tai jau repeticija to nesakymo, kad vat, tų korupcinių skandalų tokio nuleidimo į kotletukais, realių, didelių korupcinių skandalų, kaip tas 1,2 milijardo, dar kažką. Nu. Bet iš tikrųjų reikia ruoštis tam, kad dabar tokių dalykų daugės kartais, ne vienetais, o kartais. Kuo arčiau rinkimų, to viso to tik daugės. Ir dabar reikės užkišinėti visus kritikuojančius, visus, kaip sakant, kurie šneka, net, nu, vat, pavyzdys Besagirsko, labai geras pavyzdys. Aha. Kaip prieš pusmetį ten įvykęs kažkoks įvykis, spectarnybos jau viską įsiaiškino, įsiryškino, viską uždarytas klausimas. Bet vien dėl to, kai jis pakritikavo valdžią, jį reikia patampyti per LRT. Tai va tų dalykų masiškai pradės plisti ir jie dabar ką daro? Finansavimą per užsienio valstybės, jie susitvarkė partijų. Mhm. Tai vadinasi, dabar užpilsime europinių pinigų, tam pasileis visiems visur daug, prasutikės pinigai ir gal jie tikis tokiu būdu užsikišti visą žiniasklaidą. Užpilti pinigais, paprasčiausiai, kaip sakant. Kad visur būtų tik tais gražios spalvos, kokia gera valdžia, kaip gerai valdžia valdo ir kaip mūsų valstybė klesti. Bet tai žiūrėkit, dabar greta viso to darosi tokie nu, dalykai, Iš principo kartojasi istorija, atsimenat, kada praeitoj kadencijoje buvo mėginama sumažinti kartelę tom mažom partijom, bet nepavyko tas dalykas ir vieno balsai. Balsu. Jo. Dagio. Dagio balsu. Jo, Dagio ir Lenkų. Dagio ir Lenkų. Jo. Va šitas dalykas yra įvykęs. Ir bet tas pats kartojasi. Dabar paskutiniai reitingai vėl. Valstiečiai turi kartu, jeigu būtų neskilusi partija, būtų tiek pat, kiek pas socdemus dabar. No. Dabar socdemai eina į priekį, socdemai targavoja balsai su konservatoriais ir gana taip pat atvirai. Ja. O va, tas suskilimas pas jūs nulems tai, kad Kubilius bus teisus. Pasidalins balsai. Uh-huh. Išsidalins balsai, paprasčiausiai. Išsidalins balsai. Vat šitas, nu, jeigu nenorit, jeigu jums nepatogu, tiesiog nesakykit. Kaip no. šita, ar yra nors minčių, kaip šitą problemą spręs, nes opozicija yra susiskaldžiusi, ta centro kairė yra susmulkėjusi, į tai konservatoriai investuoja nuolat. Darbo partija suskaldė, socdemų suskaldė, dabar tik tai trečioje kadencijoje jie pagaliau ten atsigeivaliojo nuo tų dalykų. Viskasgi matos ir jūs patyrę politikai matot, kas yra daroma, nepaisant to, nu, neįvyksta susitarimas dėl nieko. Net opozicijos lyderio neįvyko. Nematot, nu, konservatorių tas 30 metų metodai iškalti, skaldyk ir valdyk, jie veikia iki šiol.
Taip. Žinot, aš netgi pažiūriu balsavimus ir tu žiūriu, opa, pusė su Zemu nubalsavo, opa, kažkur dar nubalsavo ir va tu tai nuolat vyksta. Jie žino, kaip prispausti, kaip, kaip sakant, priversti ar kitus metodus panaudoti, kad jie įvyktų tie balsavimai. Tai jie iš tos užkulisinius vidinius darbus jie dirba. Nu, žiūrėk, ar liberalų sąjūdis buvo susiskilę, ar socdemai, ar valstiečiai, aš nežinau, čia jau visus galima išvardinti, buvo suskaldyti. Jie netgi dabar, jiem yra naudinga, kad prisikurtų daug mažų partijų. Taip. Nes kuo daugiau jie prisikurs, kartelės nepraeis, valio, socdemai vėl laimi. Bet žiūrėkit, reikia prisimti, kas vetavo tą kartelės nuleidimą. Nausėdo vetavo. Taip. Juk jeigu ne Nausėdo veto, dabartinis Seimas būtų kitoks. Visiškai Lenkai būtų praėję, socdarbiečiai būtų irgi praėję. Taip. Ir Seimas būtų visai kitoks. Tai prezidentas toj vietoj reikia pasakyti tiesiai šviesiai, kad jis dirba tiem patiem konservatoriui. Bet jisai dirba, nepaisant to, kad jį muša, bet gal jam patinka tas, jisai toksai mergaitė. Aš netgi atsimenu diskusiją, kita dėl kartelės, diskutavom visą kitą, tai net prezidentas ištarė, sakau, tai gal reiktų 4% siūlyti, nu ne 5, o 4. Kas prezidentui neleidžia šiandien pasiūlyti? Nu. Vat kas neleidžia, vat paimk, atnešk į Seimą ir pasakyk, žiūrėkit, aš manau, dabar visiškai kad 4% būtų gerai, tai būtų didesnė demokratija Lietuvoje. Taip. Bet niekas to neneša, niekas nedaro. Nes visi žino, kam tai bus žala. Nu, nes tai žala bus konservatoriams. Taip. Tai vat niekas to ir nedaro ir nedarys. Tai vat, nu, situacija yra, kaip pasakyti, čia kartais būna tas žaidimas gero, blogo policininko. Mm-hmm. Vienas geras, kitas blogas. Jūs netikit, kad Nausėda yra kažkokioj tai prieš priešoj su ne, žiūrėkit, čia reiktų į darbą žiūrėti. Nu, čia ne tai svarbiausia, apie ką tu gražiai kalbi, o ką tu darai. Tai yra, jisai, pavyzdžiui, mokesčių įstatymus vetuos, jeigu jie ne, prastums nu, praeis buldozerį. Tai mes ir pamatysim. Na, tai mes ir, pamatysim. Na, žiūrėkit, jeigu... Nes jau gerovės valstybei čia perlaužia stūrą. Jeigu politikas kažkam nepritarė, tai jis jau dabar viešai tai kalba. Nu, žiūrėkit, aš nepritariu šitam punktui, šitam punktui, šitam punktui. Nežinau, nu kaip dabar paaiškinti, kad milijonieriai, vėjininkai galės nebemokėti mokesčio, o tvartelių savininkai turės mokėti daug. Nu, kaip paaiškinti elementariai tautai, kad čia jiem nuo to bus geriau. Nu. Bet, nu, elementarus pavyzdys. Bet tai taip. Nu, tai mes pamatysim, iš tikrųjų, pamatysim, kokiu veiksmu bus imtas. Jo, įdomiai. O gerai, o koks nors galimybė, va dabar, nu, va, pavyzdžiui, praeituose rinkimuose valstiečiai priglaudė šeimų sąjūdį į sąrašus ten visur. Dabar šeimų sąjūdis... Nu, tai tam tikros savaldybės. Jo, jo, kuriasi atskira partija. Nu, va, šitas veiksmas vėl smulkės. Nida Vasiliauskaitė vėl ten kūrė kažką. Nu, bet jinai dešiniai. Jinai, ta prasme, bet, jinai liberalė partija. Čia yra bėda. Arba reikia kažkaip vienytis tuos dalykus, nes kuo daugiau mažų, tuo daugiau nepraeis. Ir vėl naudinga yra konservatorių. Ir negana to, aš nenustepčiau, kada kokia iš užsienio partija atsirastų. Nu, nežinau, kokie gelbėtojai. Nu, kaip Adamkus, kad kažkada Lietuvą gelbėjo, kaip sakant, taip, iš Amerikės. Tai kad ir dabar neatsirastų kokio nors, nežinau, flangas atvykusių į Lietuvą užsieniečių. Nu, nežinau, vat, atsiras tokia partija, ne? Taip. Žiūrėkit, kaip gražiai atsitiktų, ne? Vat, patys konservatoriai paskatintų, kad jie tokie atsirastų. Taip. Referendumas, tarp kitų, ar žmonėms reikia gerai išaiškinti to referendumo tikslą. Irgi ta tema eina. Uh-huh. Ir žiūrėkit, va, kas atsitinka, konservatoriai X veikėjų susiranda, kurie, nežinau, atvykusių į Lietuvą žmonių partija, nu, ten atvyko 100 000 ar 200 000 rinkėjų, už juos jau balsuos, o jau konservatorių po stalu susitars, žiūrėkit, mes čia su jumis koaliciją lipdysim. Taip. Ir viskas. Nu. Ir tada praeina rinkimai, atrodo, už kitus nubalsavom, aš žiūriu, kad vėl tą patys. Nu. Ir mums tokia, kokia nors ten... Ir taip gali būti. Taip. Taip gali būti. Dar viena tokia vietoj Uspaskicho atsiranda tokia dar viena tokia darbo partija. Vienai kadencijai. Vienai kadencijai, jo. Vienai kadencijai, po to nebereikalingai. Bet tai apie tą momentą, kad šitas referendumas yra tam, kad įsivežtiems, iš principo įsivežtiems naujiems gyventojams pagreitinti pilietybės dvigubos gavimą, tai šitų dalykų niekas neaiškina žmonėms. Bet tai žiūrėk, tai yra elementaru. Nu, tai čia tikrai ne iš meilės lietuviam tai yra daroma. Nu, tikrai ne. Jums reikia urmų daug tų žmonių įleisti. Ir jie tą padarys. Jeigu tu parašai ir kitais ir atvejais, viskas yra apsakyti. Ir juos suforminti kaip balsuotojus. Jau. O per kiek greičiausiai galima šitą padaryti? Nu, matot, ką jie įrašysi tuos įstatymus ir poįstatyminius aktus. Uh-huh. Nu, jeigu tu ten, pavyzdžiui, nu, konstitucija bus pakeista, sakykim, įrašytas ir kitais atvejais, uh-huh, tai vadinas, viską priklausys nuo ministerijų fantazijos.
Nu, vat kaip tu ministerijų kokią fantaziją O pastarą čia bus? netgi įstatymo nereikės Tai jeigu tu teikti. parašai ir kitais atvejais, tai kitus atvejus aprašys ministerija. Nu, vat Gabrielius atsisės, Ir kitas pradės atvejis ir aprašau. prekiauti pasais. Tai jis prirašys kitų atvejų, bele kokių, ir, pavyzdžiui, nors terminas sutrumpins. Nu, sakys, ten tavo svarstymas, prašymas ne 3 mėnesiai, o nežinau, 1 mėnuo. Nu ir viskas, urmu. Tada urmas prasidės. Ir jie taip ir realiai pasitvarkys rinkimus iš tikrųjų. Galima iki rinkimų spėti su šituo referendumu, nes referendumas kažkaip žinokit, tai manęs dar kitai. konservatoriai, ne, matot, yra du klausimai. Jeigu referendumas vyksta kartu su prezidentų rinkimai arba Europos parlamente, tada šansų padaugėja, nusakyti, tą 51 kartelę perlipti. Jeigu ne, tada nėra šansų. Aišku, konservatoriai, jeigu nori, kartelę gali nuleisti. Nu, nes tai įstatymas lemia kartelės klausimą. Nu, teisingai. galima pakeisti Nu, įstatymą, nuleisti kartelę, sakyti, ne 51, nu nežinau, 40 ar kažkiek. Tai tu staigiai kartelę nuleidi, suorganizuoji kartu, rinkėjų yra priimta. Žiūrėkit, formuluoti, kokią jie suformuluos, tą, kaip sakant, referendumą, nu, kaip skambės. Juk tas žmogus ten iki galo tikrai neskaitys. Čia kiti atvejai ar ne kiti atvejai, jam užteks 2 žodžių priekį, ten 2 pilietybę. Nu ir ten aiškinamai raštą parašysi, kad čia anglai ir norvegai esantis lietuviai tenais, jiems bus labai gerai. Ir jis toliau nepaskaitys, kad ten bus ant galo parašyta ir kitais atvejais. Ir viskas tada ministerijos rankose aprašyti, kas yra kiti atvejai, kelių mėnesių bėgi. Kelių mėnesių bėgi taip galima padaryti. Dar vienas dalykas, bet mes kalbėjome apie tą tokį neadekvatumą, jūs pasakojot ekonomikos ministerijos. Tai ekonomikos ministrė Armonaitė šiandien pasisakė, labai skausmingai pasisakė, po to, kai Seime buvo sugriautas surogatinės motinystės įstatymas. Nu, ta prasme, tas dirbtinis apvaisinimas ne šeimoms, vienišų moterų ir taip toliau. Va šitas sugriuvo. Bet žiūrėkit, ant kokio lygio yra jau ministrė, nu nežinau, kaip čia reikia taip žemai nuvažiuoti, jei turėtų skaudėti, kad ekonomika griūna šiai dienai. Nu, jei ne. Jie yra ekonomikos Bet irgi ministrė. Ekonomikos rušis. Pavyzdžiui, surogatinio nu, motinystė irgi čia yra verslas, biznis. Verslas. Tai didžiulis, Ukraina yra. Afrikoje, Ukrainoje, visur Afrikoje, kitur, Ukrainoje, tai yra taip, verslas. Taip. Bet žiūrėkit, jei rūpi va šitie dalykai, jei nerūpi ekonomikos griūma, nu nerūpi, nu. Tai va čia, nu, kaip ten, supranta, narkotikai, genderizmai, surogatinė nu, motinystė, tik iki... tie dalykai jie reikalingi. Nu. Ekonomika jai nereikalinga šiai dienai. Nu. Tai bet tai jūs galite papasakoti, bet ten įvyko įdomus dalykas, nes konservatoriai balsavo prieš. Nu, tai dar yra pas konservatorius tas krikdemiškas flangas vadinamas. Tai jie realiai šiai dienai tą situaciją ir išgelbėjo. Kaip sakant, susdemų balsai nepadėjo šioje vietoje. Nu, bet matot, jie gali labai greit susimobilizuoti. Nes šiandien salėje daug nebuvo iš jų pačių. Tai kitą kartą jie sumobilizuos, suvarys visus iki vieno, kaip sakant, ir tada socdemų pagalba tas bus priimta. Bet iš principo, žiūrėkit, jūs kaip jūs paaiškinat socialdemokratų šitą reitingo augimą, ir jis yra jums iš šalies žiūrint tikras ar ne, nes jie neslepia, kad jie yra leftistai maksimalūs. Ta prasme, tai, ką kalba Laisvės partija, yra jų programoje. Žiūrėkit, kokia yra situacija. Kaip galima auginti reitingus? Nu, pavyzdžiui, nu, aš paprastą pavyzdį pateiksiu. Konservatorių valdžia. Konservatorių duoda žiniasklaidoj pinigų. Taip. Nu, viešinimo, nežinau, nuo CO2 mažinimo iki ekonomikos klestėjimo ir taip toliau. Nu, užpili pinigais. Ir tu žurnalistam gali labai paprastai pasakyti, iš opozicijos mes norim matyti, kad socialdemokratai būtų matomi. Taip. Paprastas užsakymas. Ir žiūrėkite, tada Seime pakalbina visų partijų atstovus, nu nežinau, dėl vieno ar kito klausimo. Bet tu padarai taip, kad pagrindiniai siužetai būtų konservatorių, socdemų ir dar ko nors. Ir kad socdemai šmežuotų. Nu, kaip sakant, kiekvienam taip. Siužete, kiekvienam ten straipsniuk ir kažkur, kad jie būtų matomi. Taip tu didini jų matomumą ir taip tu parodai, žiūrėkit, kaip jie dirba, kaip jie stengiasi dėl Lietuvos. A, jie ten už genderizmą irgi pritarė genderizmui. To nesakai, tu to niekur neparodai. Nu, kad jie pritarė genderizmui. Tu pateiki, kad jie yra tarsi kitokie, nu, čia nežinau, kairioji pusė už tradicinės vertybės, už šeimos politiką ir visa kita.
bet tu taip ir augini matomumą ir žinomumą. Ir iš tikrųjų, tas metodas yra labai senas. Nu, netgi ten kokia regionė žiniasklaida, sakykime, jeigu tu ten skiri finansavimą, tu tampi matomas, taip. Jeigu neskiri finansavimą, tu esi nematomas. Nu, aš jau tą nekartą esu patyręs, tu nueini į renginį, žiūri, nuotraukos kraštas nukirptas. Nu, vat, Seimo nario nebuvo renginį. Tai dabar stengiuosi į vidurį. Ir tokius dalykus galima nupirkti. Nu, tai taip, tai yra perkama. Nu, tai tada atsistoji į vidurį, tada nukirpti yra sunku. Bet tada sugeba kampu nupaveiksluoti, kad tavęs vis tiek nesimatytų. Ir, pavyzdžiui, aprašyme nebuvo žodžių, kad visi buvo, socialdemokratai buvo, konservatoriai buvo, liberalai buvo, Laisvės partija buvo renginį, valstiečių nebuvo renginį. Nu, tai yra atidirbta sena sistema, kaip čia pasakyti. Ir konservatoriai tą sistemą naudojasi. Nes jie žino, kad jie yra lojalūs tie žmonės, kaip sakant, nubalsuos, kada reikia ir viskas. Nu, sena schema, o kaip reikia? Na, jo.